Karaliau Džeimsai. Sveikas atvykęs į kosminį krepšinį. Kas čia dabar? Aš multikas? Nereali radio centro kino premjera. Ir mažam, ir dideliam. NBA žvaigždė Lebronas Džeimsas ir jo svajonių komanda prieš ypatingų galių turinčius varžovus. Laukiamiausias vasaros kino nuotykis. Kosminis krepšinis. Nauja era. Pamatykite pirmieji Liepos 15 dieną lietuviškai. Visose Forum Cinemas.